Labą dieną, su jumis gyvenimiškos istorijos su Aldona Grupas. Ir šiandien labai džiaugiuosi pristatydama jums dar vieną įdomią gyvenimišką istoriją. Noriu pristatyti šiandien mano svečią Dovilę Riebschlager. Ji yra puiki moteris, gražuolė, ji yra talentinga dizainerė, lietuvė gyvenanti Čikagoje. Dovilė, prisistatykite, prašom, ir papasakokite savo nelengvą istoriją, kaip jūs pasiekėt tokio lygio, o lygis yra jūsų tikrai didžiulis ir tikrai yra talentas, kurį aš matau iš jūsų Facebook'o nuotraukų, iš mūsų bendravimo taip pat suprantu ir prašom, papasakokit savo istoriją. Nu, mano istorija tokia, kaip jūs sakėt, nelengva, nežinau, man dabar atrodo, va dabar šiuo metu, kai aš esu, atrodo viskas labai lengvai atėjo. Bet kai eini per visus tuos sunkumus, tai taip. Aš į Čikagą atvažiavau prieš beveik 25 metus, šiais metais gruodį bus 25 metai. Tai kaip ir pusė gyvenimo Lietuvoje nugyventa, pusė čia. Kaip pasakyti, labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje pabaigiau mokslus, nes vis dėlto lygis yra tikrai, tikrai aukštas ir duoda man tokį, kaip šie amerikiečiai sako, edge, tokį truputėlį aš kitokį esu negu visuma, tai mane galėčiau pastebi. Aš nežinau, aš truputėlį kitokį prie visų darbų, tai gal tas padeda, aš nežinau. Bet į Ameriką aš atvažiavau tik po kelis mėnesius gavau dailės instituto diplomą ir toks man užėjo vidui, nes toks suprantat, šešis metus tu dirbi, ten būdavo ir nakvodavom dirbtuvėse ir viską toksai labai labai didelis tempas ir taiga tu baigiai ir toks kaip vakumas taiga išnyko ir tu turi, o kas dabar, vat šešis metus turėjai tokį tikslą, gavai diplomą, o kas dabar? Ačiū Dievui, sakau, aš nežinau. Turiu tokią kaip truputėlį, kaip mantrą savo, aš visą laiką atsikeliu iš ryto ir padėkoju už tai, ką turiu. Ir turiu dar tokį, tegu teisingi žmonės ateina į mano gyvenimą. Aš taip pat darau, bet aš dar ir rašau tokią mantrą. Ne kasdien tiesa, bet aš rašau, dėkoju visatai už ir rašau kokie 20 tokių padėkų. Jo. Tai iš tiesų ir veikia, ir aš taip pat dėkoju Dievui už viską, ką aš turiu. Tai va, dar man bebūnant institute, aš baigiau Vilniaus dailės akademijos Kauno katedrą, tekstilės specialybę. Visą gyvenimą norėjau būti modeliuotoje, bet toksai, nu taip gavosi visą laiką aplinkui, nes kai aš galvoju, va, kartais atsisėdi ir galvoju, kodėl aš va, tiesiai nesumiškai jau ir taip nesiveržiau į tą modeliavimą. Bet man ta svajonė buvo tokia didelė, buvo nu, toksai, žinot, kaip saulė, man buvo kaip pasiekti saulę. Ir aš tiesiog kažkaip tai aplinkui, vat, nežiūrėgi tiesiai į saulę, užsidėti, tam pas mus buvo užtemimas, taigi aš neturėjau tų, tai užsidėjau 5 porą sakinių, kad pamatyti tą užtemimą. Tai vat mano gyvenime, aš tas 5 porą sakinių turėjau, kol iki ten pažiūrėjau ir atėjau. Pradžioj buvo, kad baigiau Politechnikos institutą, dabar technologijos universitetas, baigiau tekstilės apdailą. Čia buvo šeimos patarimas. Tu žinok, į tą dailės akademiją, žinai, be pažinčių, ten be nieko, bet aš nebuvau iš dailininkų šeimos, aš buvau iš mokslininkų šeimos. Tai pirma va tokia su meniniais poleikiais, tai nebuvo man vaikystėje lengva, nes manęs niekas nesuprasdavo. Tai man tas tie, kai kiti vaikai žiūrėdavo multifilmus, laukdavo madų pasirodymo. Aš 10 metų galėjau išvardinti visus dizainerius, kurie gyvena Paryžiuje. Knygos, tėtis buvo fotografas, užsiminėjo ir jis kartais gaudavo tokių, tai madų žurnalų, tai fotografijos, tai aš ten prilipusi, pasislėpu.
O jeto, man ten buvo kaip, kaip nežinau kas, aš ten prie tų knygų mintinai žinojau, kur kas, kaip ir ką daro. Paišydavau ten tik tai visokias damas su suknelėm ir, ir ten suradau kažkada tai sasviniai. Žinokit, ištisi sasviniai, jeigu kas nors nepatiko, perpiešiu iš naujo. Ir iš naujo, ir iš naujo, kol galų gale gaunasi taip, kaip noriu. Kai buvo turbūt 9 metų, buvo labai populiarios popierinės lėlės. Tai aš tokį biznį turėjau. Aš tik klasiokiam paišydavau popierinės lėlės su visais ten garderobais, o jos man duodavo bulkučių pinigus. Tai buvo bulkučių karalienė. Ten tiek buvau prisirinkus, kad vieną kartą tris draugės į pasaką Kaune, aš ir Kaunietė, tai buvo toks tai labai nuostabu vaikų kavinė pasaka, tai vieną kartą vedžiau visą bosę. Nu, tai va, va tokia, va, nu, kažkaip tai buvo absoliučiai visiem aplinkui mano, mane aišku, kad reikia eiti į meną, man pačiai buvo vidui meną, gal tapyba, gal tą, bet nu, modeliavimo norisi, bet kaip čia, nu, ne tau. Nu, taip ir nusodino mane iki politechnikos, sako, tu čia, čia bus pramoninis menas. Menas yra menas, pramoninis ar nepramoninis, viskas tvarkoj. Nu, jau mokintis, pamačiau, pamačiau, kad čia chemija. Buvo chemijos technologijos fakultetas. Taigi turiu, turiu bakalaurą, nu, dabar kaip turiu bakalaurą chemijos, cheminės inžinierijos, bet iš tikrųjų, ką aš išmokau tenai, išmokau apie visus audinius, išmokau pati pasidaryti dažus, nes buvo mano mėgstamiausi laboratoriniai, tai buvo, kai mes darėm dažus ir paskui dažėm audinius. Nu, kažkas tai to, suprantat, va taip va. Nu, kai miela, tai yra miela. Kur nori surasti tą mielą. Baigiau, pradėjau dirbti pagal paskyrimą drabužių valyklą. Sakiau, žinote ką, aš negaliu čia būti, aš tikrai čia nebūsiu. Ir tokia maištininkė, mano bendradarbės ar grupiokės dabar prisimena, aš buvau tokia maištininkė, kad apie mane straipsnį parašė, tada buvo komjaunimo tiesa, kaip apie nepaklusnį bendradarbę. Tai jau žinokit, iki, iki buities ministerijos su ministru atsisėdus kalbėjau, sakiau, aš negaliu tenai būti, padėkite man išeiti iš paskyrimo. Ir išėjau. Ir buvo pažįstamų, nesakau, kad mano pažįstamų dėka, nes daug kas buvo pažįstamų daroma, bet gavau, gavau darbą Siberte ir buvo, buvau dailės dirbtuvių viršininkės pavaduotoja. 23 metų mergička. Ir tenai, va tenai aš susidūriau, kaip, nes mūsų buvo darbas paimti dailininkų darbus, ir iš jų padaryti šablonus ir paleisti į gamybą. Tai mes bendradarbiavom su dailininkais ir su gamyba. Tai buvo tokia kaip pereinamoji grandis. Ir man tenai jau, nu, man tenai buvo jau saldu ir gera, bet galvoju, aš vis tiek nenoriu būti šitoj pusėj. Aš noriu būti tam kabinete, kur dailininkai sėdė. Nu ir pradėjau. Žinoma, nebuvo labai lengva vieną aukštą turint įstoti į dar vieną. Visko buvo, važiavau į švietimo ministeriją, švietimo ministerijoje kažkoks tai valdžios prisigėręs vyriškis. Taip. Dabar aš žinau, kad jis negalėjo atityčia. Jis taip atsistojo. Aš viską padarysiu, kad tu negautum leidimo stoti į institutą. Aš iš... Per ašaras aš išėjimo iš tos ministerijos nemačiau. Aš įsėdau į troleibusą jau važiuoti iš Vilniaus į Kauną, aš nieko nematau, mano peliais lėjasi. Žinau, tokia močiutė šalia mane sėdėjo. Vaikeli, aš, tu neverk, viskas bus gerai. Jinai tokia, ir gal aš galvoju, nu iš tikrųjų, viskas bus gerai. Viskas bus gerai. Ir aišku, nebuvo ten jokių, niekas iš manęs neprašė, iš jokių ministerijų leidimo, nei nieko. Ir tik tai va tada kažkaip tai aš tokia ateistė visą laiką buvau, bet, bet toks va buvo, kad ir ateistė, va buvo skaičius dantės, tai galvoju, nu aš eisiu į tą pirmą ratą pragaro, kur jau įsitentė. Nu, bet galvoju, nebloga kompanija, ten visokie Sokratai ir viskas yra, nebus nuobodu. Bet, nu va toks pradėjo, aš toks vidui, nu turi man įvykti, nu padaryk, aš nežinau, kas už tai atsakingas, bet man reikalingas stebuklas.
Ir aš įstojau tą dailės akademiją iš trečio karto ir per stebuklą. Nu, va, taip gavosi. Nu, kaip pasakyti, nenoriu aš nei plėtkų, nei jokių, nei nieko, bet taip gavosi, kad aš surinkau lygiai tiek pat balų, kaip ir, dieve, koks tas dailės technikumas buvo Kaune. Vat ir užmiršau. At, dabar jis kitaip vadinasi, bet vienu žodžiu direktoriaus dukra. Mano mėla grupiokė, mėla draugai, nesajeta už tave myliu iki nežinau kiek. Ir ne už tai, kad mes tiek pat balų surinkome. Ir padarė išimtis. Sako, padarom eksperimentą, priimam tris žmonės daugiau. Ir mes, nu, va, taip va, ir įvažiavom. Ir visi tikėjosi, kad mes, nu, kažkaip tai nusimokinsim ir mus išmes ir vėl liks vietoj ten numatyti penki žmonės. Bet mes jau kaip dėjom, tai pirmūnės tiesiog jau taip sunkiai ėjau, tai aš tenai mėgausiu, bet nepasiduosiu. Nu, va, taip va, ir išsimokėm. Ir paskutiniam kurse buvusi Kauno dailės dirbtuvių vedėja, jinai darė savo studiją, nes buvo jau 94 metai. Ir tokia jau prasidėjo, nu tiesiog laisvoji Lietuvoje, vat prasidėjo tai šiam, tai ten, ir toksai matėsi, kad turi būti pasikeitimas, kaip tada lengvoji pramonė vadinosi, kad visi rūbai, audiniai ir viskas. Ir mes, jinai padarė tokią studiją, kaip ir konkurentė tiems dailininkams, kurie gamykloje, kad mes atėję šviežiom akim darytumėm audinius. Aš buvau, kad daryti audinius. Ir pirko Kauno audiniai, pirko mano audinius, ir švedai buvo sustami, ir vežė į tarptautinę mugę Frankfurte prie Meino, ir prancūzai norėjo pirkti, ir estai labai daug pirko. Nu, tokį, va, taip įsijėjau, ir paskui pradėjo pas mus eiti, ką iš tik audinius daro, mums reikia rūbų, ant kurios tos audinius dėti gražių. Nu, ir aš taip, nu, vat, kaip ta meilė madai, jinai sako, merginos, padarykit kokiu eskizu, pasižiūrėsim, kas čia gausis. Nu, ir aš taip sumečiu ant papiriko. Mama atvežė, aš dabar turiu tuos eskizus, žinokit, taip įdomu pasižiūrėti. Ir aš dariau, kaip pasakyti, aš galvojau moterim, dariau, kad kažkodėl tai vaitienos trikotažas nusprendė, kad jie nori vaikam, nes jiem vaikam labai labai trūko gerų rūbų. Nu ir nupirko tą mano kolekciją visą Utenos trikotažas ir taip jau gavosi, kad susidomėjo vokiečiai manim. Ir tą pačią dieną, o aš kalbą išmokti. Mano mama buvo išvažiavus 6 mėnesiam į Čikagą pas giminės ir aš taip sakau, mama, davai prisijungiu ir aš 6 mėnesiam, tu dar metus pabūk ir pasijau grįžim, ten visokių planų turėjom grįžimui. Ir mano draugai, jie visi sakė, viskas mes tave, kai išlydėjo, sakė, mes tavęs nebematysim. O aš tokia, nu tokia lietuvaitė, aš negalėdavau, daugiausiai, kiek iš Lietuvos buvau išvažiavusi, tai 30 dienų, nes mes daug su tėvais keliaudavom. Aš tai sakiau, baikit, nejuokinkit, aš negaliu daugiau kaip 30 dienų gyventi už Lietuvos. Ir sakau, čia 6 mėnesiai, tai man košmaras kažkoks, tai bet nu labai noriu kalbos išmokti, tai taip jau bus.